Nuotrauka Facebook'e gėjų porą nuvedė iki Strasbūro. Vyrai iš Kauno teisi su Lietuva Europos žmogaus teisių teisme, nes savo šalyje nesulaukė jokio užnugario. Eglė Račkauskaitė praneša, kad visi šie teismai įsisuko dėl gėjų bučinio nuotraukos. Kauniečiai Pijus ir Mangirdas Facebook'e bučinių pasidalijo prieš kelerius metus. Sulaukė 800 komentarų. Dauguma jų buvo paskatinimai Pijų ir Mangirdą sudeginti, sukišti į dujų kamerą, žudyti. Gaila, bet mažoji dalis tų komentarų buvo palaikantis, o didžioji, švelniai tariant, niekinantis ir įžeidžiantis. Po to Pijus panašių nuotraukų nebekėlė, bet gėjų lyga nusprendė visko taip nepalikti. Dėl smurtauti skatinančių komentarų kreipėsi į generalinę prokuratūrą. Prokurorai nusprendė tyrimo nepradėti. Tada vyrai pasiskundė teismui. Teismas irgi nieko nedarė. Tik paaiškino, kad jaunuoliai patys turėjo suprasti, jog toks elgesys provokuoja. Gėjų lyga dėl Lietuvos teisėsaugos neveikimo kreipėsi į Europos žmogaus teisių teismą. Strasbūras pranešė, kad šios bylos imsis. Nuotaikas geras, tikrai džiaugiamės, kad pagaliau sulaukėm, nes praėjo visai nemažai laiko, apie 2 metus, gal šiek tiek daugiau nei 2 metai. Tai džiaugiamės, kad pagaliau atėjo tas laikas, kai sužinojom, kad pagaliau priėmė nagrinėti mūsų bylą. Gėjų lygos koordinatorius Tomas Raskevičius sako, kad gėjų problemos pas mus niekam neįdomios. Tas pats išprovokavimo momentas, ar ne? Na, tai čia panaši logika, jeigu mergina yra apsivilkusi trumpus sijonu ir ją išprievartauja, na, tai jinai pati kalta. Tai iš tikrųjų niekada tokiais atvejais nėra kaltinami nukentėję asmenys. Su panašiomis bylomis dirbantis advokatas Vytautas Mizaras teigia, kad Lietuvoje nėra supratimo apie vadinamuosius neapykantos nusikaltimus. Vienų žmonių teisių neapsaugos negalima pateisinti vien tik daugumos nuomonę ir pažiūromis. Tai yra kertinis teisinės demokratinės valstybės principas. Dėl panašių problemų į teisėsaugą yra kreipusis verslininkė Daina Bosas. Internete po straipsnio apie ją pasipylė įžeidžiantys komentarai. Verslininkė kreipėsi į policiją. Ši netruko pradėti iki teisminį tyrimą ir nustatyti, kas komentarus parašė. Ko lietuviai gėjai kovoja, kad nebūtų skatinama juos žudyti, maltiečiai švenčia. Katalikiškoji Malta įteisino homoseksualų santokas. Tos pačios lyties asmenims leidžia tuoktis jau 15 ES šalių. Eglė Račkauskaitė, Kęstutis Kučinskas, Kęstutis Aleksandravičius, Vilnius.